Užvertus dar vieno Kauno Žalgirio sezono Eurolygoje puslapį, metas pasigrožėti 10 gražiausių žalgiriečių sukurtų sezono epizodų turnyre. Pradedam nuo 10 vietos ir rungtynių Kaune su Belgrado Cervena Zvezda. Įstrigusią žalgiriečių ataką reanimuoja žaidėjų mišrainėje geriausiai susiorientavęs Brady Manekas, galingų dėjimų sudrebinės varžovų krepšį. Devintoje vietoje įsitaiso Laurynas Žvėrutis. Aukšta ūgį saugo savo teritoriją rungtynėse Kaune su Tel Avivo Maccabi ir žvėriškų blokų pavaišino Romaną Sorkiną. Aštunta pozicija. Žalgirio arena dvikova su Milano klubu. Kynanas Evansas apvagė Šeivono Šilcą ir greitoje atakoje atlieka dėjimą, kurio daugelis nesitikėjo, bet visi pamatyti tikrai norėjo. Septinta vieta. Rolandas Šmitas rungtynėse namuose su Pirėjo Olympiakos tikrina Mauzeso Raito gynybą ir palieka varžovą dulkėse įspūdingų dėjimų viena ranka į krepšį. Šešta pozicija. Žalgiriečių blokų Berlyne kokteilis. Iš pradžių Danielius Lavrinožius prilipdo Johaneso Timono mestą kamuolį prie lentos, o antroje rungtynių pusėje Kevariusas Heizas užgesina visus gaisrus, kuriuos prie Žalgirio krepšio greitoje atakoje grasino užkurti Malte Delovas. Penkta vieta. Krepšinio taktikos grožis. Antroje sezono pusėje Andrė Trinkierį įdiegtas derinys, kurio metu varžoms visiškai susukamos galvos, o viskas baigėsi dėjimais dvikovose su Stambulo Anadolu Efes ir Vitorijos Baskonija. Ketvirta pozicija. Pačios karščiausios sezono atakos. Du Kynano Evanso įsiveržimai į varžovų baudos aikšteles, kurie įtvirtino pergalės. Prisiminkime šaltą kraujišką metimą rungtynėse Kaune prieš Müncheno Bayern ir aštrų reidą prieš Jagodo Santosą dvikovoje Belgrade su Cervena Zvezda. Trečia vieta. 32 turo susitikimas su Milano klubu ir Žalgirio amerikiečių, Edmondo Samnerio ir Kevariuso Heizo bendradarbiavimas pasibaigęs monstriškų Kevariuso dėjimų ore viena ranka į krepšį. Antra pozicija. Rungtynė su Belgrado Cervena Zvezda Kaune ir Žalgirį laiku įspūdingą atkarpą pabudinęs Arnas Butkevičius. Jo įspūdingas skrydis virš Belgrado klubo lizdo tapo vienu įspūdingiausių šio sezono momentų. Gražiausias žalgiriečių sukurtas epizodas sezone iš pradžių nutiko Kaune dvikovoje su Monako klubu, kai Kynanas Evansas pakabino kamuolį Kevariusui Heizui dėjimu nugarą į krepšį ore. Vėliau, toks pat epizodas buvo pakartotas ir atsakomosiose komandų rungtynėse Monake. Įspūdinga. Floating on the French Riviera before finishing over.